noriu rekomenduoti jums tris išskirtinius šio festivalio filmus. Interesų zona. Jeigu galvotume, kodėl reikėtų žiūrėti dar vieną holokausto filmą dabar, tai kad ir kaip baisu, šis filmas kalba ne vien apie praeitį, bet apie tai, kas vyksta šiandien. Šis filmas kalba apie blogio banalumą ir žmonių susitaikymą su šalia esančiu blogiu. Kadangi šiame filme blogis perteikimas garsu, jis visą laiką mus lydės, kažkur girdėsis, nors ir bandysime užsimerkti. Kadangi manome, kad šis filmas toks svarbus ir stiprus, negalėjome padaryti kitokio pasirinkimo, kaip tik pasirinkti interesų zoną atidarimo filmą. Filmas Žalia siena. Kviečiu nepatogiai akistatai su įvykiais, neseniai vykusiais ir vis dar vykstančiais šalia mūsų. Venecijos kino festivalyje pristatytas lenkų kino meistrės Agnieškos Holland filmas Žalia siena vaizduoja migrantų krizę, vykstančią šalia Lenkijos ir Baltarusijos sienos. Mažiausiai, ką galima pasakyti apie šį filmą, tai kad jis sukrečia. Ką dar daro šis filmas, tai leidžia pamatyti situaciją ne iš žinių ar straipsnių, bet išgirsti tikras istorijas, įsiklausyti į tikrus žmonių gyvenimus ir kančias. Filmas Skryčio anatomija. Tai yra vienas labiausiai apdovanotų šių metų filmų. Prancūzų režisierės Justine Triet filmą galima apibūdinti kaip psichologinį trilerį arba teismo salės dramą. Skryčio anatomija verčia mūsų sąmonę dirbti tokiu režimu, kokiu itin retai priverčia dirbti filmas.